Labas rytas, dar nėra nei pusės aštuonių dar nėra. O štai mes su kiviu vaikštom rytinio po pasivaikščiojimo. Pusvalandį maždaug išeinam pasivaikščiot. Aš prisiskyniau raktažolių, kaip man jos gražios iš vaikystės prisiminimai, kad būdavo labai gražios raktažolės. Tai ir dabar prisiskyniau. Tai va, dar liko mums su kivi 15 minučių pasivaikščiot ir tada jau šiaušim namo. Na, o dar vaikai, tiksliau merginos mūsų neišvažiavo, išvažiuos šiandien. Apie trečią ketvirtą valandą mes jau stoti nelydėsim iki mikriuko ir pačios parvažiuos, nes mums nieko nereikia, tai jei reikėtų į parduotuvę, tai palydėtumėm, nes stotyje yra ir maksima, bet mums nereikia. Ten kivis mano pauostė raktažolės. Tai va, čia blūdinam aplink namus, čia tokie gražūs medžiai, aš gal pasikarstysiu, jokauju, vaikystė būtų karstyčiausi. Ne, vaikystė aš medžiais nesikarščiau. Aš buvau ta bailiukė, kuri bijo aukščio ir nesikarsto. Tai va, būdavo, kad mano sesuo, jinai metais už mane vyresnė, įlipa į vyšnę, o aš baisi bijau ir aš nelipu. O jinai jį priskindavo vyšnių ir numesdavo man. Čia kaip tam gaidelį, kaip tas gaidelis riešutėlius mėti ir vištelėje kelias išmušė. Tai va, man neišmušė sesė kelių, nors sakiniais dabar, bet žodžiu, aš būdavau po vyšnę, o jinai vyšnėje pati valgydavo ir man numesdavo. Sėdim kaviniai, dar raudonplaukės ir vyras. Vyra tai visi pažįsti, kad raudonplaukės nerodysi. Tai va, dabar vėl pasirodo persidažiau plaukus, truputį raudoniau, o draugė irgi taip pat čia jį nusidažė. Jis nusižiūrėjo nuo manęs, nu, jinai dar kirpčiukus turi. Aš be kirpčiukų. Tai va, čia pabūsim ir paskui, nežinau ką veiksim, gal eisim pasivaikščiot. Nežinau, dar nepasitarėm. Tai va, matot, čia labai garsiai muzika groja, gal blogai girdėti ir mašinos važinėja. Čia lauko kavinėje mes atsisėdom. Labai geras oras. O mes vis dar kaviniai ir neišeinam. Va, vyras grįžta, mato tenai. Va, grįžta vyras. Nematysit. Atsuksim į kitą pusę. Štai parėjo mano vyras. Ir štai kokias gražus krūmas. Čia nežinau net koks augalas, bet va, žiedukai, žiūrėkit, tokie va smulkučiai. Nelabai jums mato, neišryškina. Tai va, dabar eisim dar parke, pasivaikščiosim gal truputį ir tada važiuosim namo, skirstysimės. Eime. Matote tik mane, bet iš tikrųjų einame visi trys. Ne visi nori į kadrą papulti. Tai va, dabar keliaujame jau į stotelę, nes vyrui paskaudo stuburą tiesiog. Negalėjom daug parke vaikščiot, kai vaikšto skauda, tai važiuosim namo. Tai va, toks visai nieko pasisėdėjimas kaminukėje. Pabendravimą su drauge ir dabar pasivaikščiot norėjom, bet va taip, kad vyrui stuburą skauda, tai labai ilgai neišė. Tai va tuoj prieisiu stotelę, tai čia jau ir nesvarbu. Ir važiuosim namo ir paskui. Nežinau, jau gal tik kitą dieną pasimatysim. Norėjau parodyti savo grožio studiją. Štai, jeigu matote. Ne, jokauju, čia ne mano, bet vis tiek super, kai pamatai savo vardą kažkokios įstaigos pavadinime. Labas rytas, dabar yra šiek tiek po 6. Mes, ne mes, nu, taip mes, kai jau atsikėlėm, matot skalbiniai džiūsta, aš virtuvėje geriu kavą ir atsikėliau per anksti, nes dar tik po 6 man reikėjo keltis apie 8, nes šiandien išvažiuojame į Kauną, reikalų tvarkyti visokių turim. Na ir važiuosim. Mums iš namų maždaug reikia išeiti po 11. O kiviuką paliekam vieną. Bet ateis mano tėtis jį išvesti vieną kartą. O paskui mes išvesim. Na ir prieš išvažiuodami mes išvesim. Tai dabar tik tai, kad per anksti atsikėliau, tai neturiu ką veikti. Nu, bet geriu kavą. Tai, ta prasme, aš turiu ką veikti, bet
tas veikimas, padarysiu viską ir vėl nebus. Dabar yra 9 valandos ryto, mes su šuniuku išėjom pakakoti, pasisioti į laukus, į pievas. Kol kas radom tik vieną erkę, gal tikėkimės daug neprilys, nes uždėjo visokį antkaklį nuo erkių, kievikovo uodegą matyt. Ir dabar mes pasivaikščiosim kokį pusvalandį, kaip visada. Ir tada namo ir ruoštis kelioniai į Kauną. Visa savaitė labai užimta. Reikės dar važiuoti ketvirtadienį. Važiuosim į Vilnių, į santaros klinikas. Vyrui trauks iš akies siūlus dar. Jam ir ne iš karto ištraukia visus siūlus, o kas mėnesį po siūliukus kelis. Ir tada jam, kai visas ištrauks, tai galės taikyti akinius, kad dar geriau matytų. Ir bet čia bus Vilniuje, tai gal aš dar papasakosiu. O dabar važiuosim į Kauną. Šiandien darome tradiciškai. Tiesiog einam prie snaigės važiuoti mikriuku. Ne nuo namų važiuojam į stotį. Tai va, keliaujame nuo namų. Va, matot, namai kaip jau paėję tolokai. Čia jau nedaug liko, netoli čia. Dvi stotelės kokio. Gal viena netgi. Tai va, keliaujam pėšiomis iki kitos stotelės. Sėdėme stotyje lauke, geriam, aš geriu kapučiną. Kapučiną su šokoladu, vyras geria juodą kavą. Ir 15 minučių bus autobusas ir važiuosime. Tai va, dabar išgersim kavos tik tai. Ir iškart, nu, bus jau kaip tik laikas. Sėdėm autobuse jau. Važiuosim po 5 minučių, po 5 minučių ir čia Druskininkų autobusas, tai reikės važiuoti pro Prienus ir Barbieriškį. Bet įdomu bus kelionė ir paskui būsim Kaune. Sėdime valgykloje prie baro, čia parkėriau tik tai. Kol kas sultis dar gamina man patiekalą ir vyrui, bet vyras ir sriubą jame visus dienos pietus, o čia pavalgysiu tik antro, nes man vieta. Dar jūs laukiam pietų ir nesulaukiam. Važiuoja vyrus palvoti troleibusai prie langą, mes prie baro sėdim priešais langą ir aš čia viską matau. Vyras suvalgė jau sriubą, laukia man pro patiekalo gamino, ką žinau, kuo atkėdų jį papagamins. Ir mes laiko turim, mes niekur nevėluojam, viskas tvarkoja. Tad vėliau sulaukėm jau savo patiekalo, nu ir ką valgysiu. Neš vyras man. Ačiū. Kažin, kokius čia skonis. Kas labai įdomaus. Na tai va, aš valgysiu, skanaus man. Troleibusu iki muzikinio teatro. Dabar bijom Molotovo gatvė. Čia geros stotelės ir viskas. Nu ir važiuojam dabar. Nieko nedarai, ten belia ką darai ir gauni. Gauni. Jau išlipom ir einam kažkur. Einam ieškot vietos, kurios mums reikia. Daug žmonių. Na,
dienas kažkaip nukelės, nors nesakiau gal, kad mano vyras yra kaunietis, gal aš sakiau, nesimenu, jisai viską labai gerai žino už tai, jis Alytuje gyvena apie 10 metų tik tai, kartu su manim 9, nu, mes taip ir susipažinom, atvažiavo gyventi Alytuje ir mes susipažinome taip ir taip ir išėjo. Dabar tvarko Malaisės Alytuje, tai pažiūrėkit, kaip jinai atrodo, baisu. Ir mes turim čia eiti visokiais akmenimis. Oh, tai va, matės kokia Laisvės Alėja, va. Jau pridlėšėm banką, dabar laukim stotelį ir toj lipsim, nes atvažiuoja 14 ir mes važiuojam pas į Lukšo gatvę. Mes dabar esame tokioje jaukioje kepiklėlėje. Vyras perka kavą juodą, man jau nupirko latė kavos, kaip matom. Ir aš dar latė kavos, čia nedidelis puodelis, tai sugrįžyt galiu. Ir jau po šito tik vandenukas šiandien. Sutvarkė visus reikalus, dabar už antro lipsiu į stotį, to bus grįžim į Alytų. Tai va tik tokia kelionė, labai šilta. Tai nusirengiam vizonus. Ir dabar važiuojam. Vyras svajoja. Gerai, tik svajoja. Štai vienas autobusus, tai dabar jau važiuosime į Alytų. Nusipirko mineralinio, nes labai troškina, nes šilta diena labai šilta. Tai va dabar autobusų stoti ir mums pusvalandžio autobusas. Ir grįžtam namo, štai ir kelionė baigtisis. Visas su užtengtų tai stiklais. Bet labai čia mažas autobusas, štai autobusas atėjo, įsėdom. Ir po 5 minučių važiuosim. Štai va. Grįžom į Alytų ir štai negalėjau nenufilmuoti tokių gražių tulpių mūsų netoli sankryžos prie autobusų stoties. Jūs matot, kokių įvairių prisodinta. Man taip gražu. Prenumeruokit mano kanalą. Subscribe.